Sveiki, vėlgi ketvirtadienis ir grįžtu pas jūsų rubriką apie mikrobiotą. Tik šiandien kiek kitaip, nekalbėsiu apie kažkokią tam tikrą problemą vaikų virškinimo arba apskritai mikrobiotos disbalansą, bet pakalbėsiu apie doktoro Hira preparatus. Kodėl? Todėl, kad kai tik pakalbu apie tai, apie mikrobiotą, disbiozę, jų užpilate mane žinutėmis, kokius konkrečiai preparatus pasirinkti, kuriam vaikui ir taip toliau. Taip, kad aptarsiu konkrečiai, kad vis tik tai nebesipainiotumėt, kaip ir kokį preparatą duoti. Na, doktoro Hira priemonės tai yra aukščiausios kokybės. Kiek man teko domėtis, pateikiama literatūra, tai iš tiesų tos bakterijos auginamos pagal aukščiausius reikalavimus, auginamos augalinėje terpėje. Augalinėje tai reiškia sudedami įvairiausi augalai, grybai ir fermentuojasi tie augalai ir ten bakterijom yra puikiausia terpė, nes daug labai skaidulų, o skaidulos, primenu, tai yra geriausias maistas bakterijom. Ir todėl dažnai klausiat manęs, ar galima šitas priemonės vaikam, kurie yra alergiški kiaušinių, pienui, kviečiam, žuviai ir taip toliau. Taip galima, todėl, kad juose nėra jokių šitų alergenų, jos neauginamos piene. Beje, noriu labai labai visų akcentuoti. Na, suprantu, kad mokykloje chemija ne visiems buvo mėgstamiausias dalykas, suprantu, kad ne visi mediciną studijavo arba kažkokius gamtos mokslus, bet atskirkite. Alergija būna karvės pieno baltymui. Jeigu jūs matote parašytą priemonę pieno rūgšties bakterijos, tai nėra alergenas, tai tiesiog lakto bakterijos. Vien lakto, taip jos būna piene, bet ne tik. Ir tas pavadinimas ir kilęs, kad pieno rūgšties, bet alergija būna pieno baltymui. Taip pat maišoma laktozės netoleravimas su alergija karvės pieno baltymui. Laktozė ir angliavandenis. Angliavandeniam alergijos nebūna, bet laktozę vartojant tiem, kurie netoleruoja, pradeda skaudėti pilvus, jie viduriuoja, išsipučia pilvas, mažiai dar ir atpilinėja ar net vemia. Taip kad laktozė, pieno rūgšties bakterijos ir pieno baltymas yra visiškai skirtingi dalykai. Na ką, grįžtam prie doktoro Hira priemonių, preparatų, tai be abejo vienas iš svarbiausių tai yra kapsulės. Kapsulės ir kuo skiriasi? Kaip matote, spalva skiriasi, tai yra doktoro Hira probiotikai, tai yra gerosios bakterijos. Parodau kapsulytės, jos nėra labai didelės, tikrai yra vaikų, vėlgi mažiem vaikam neduodam dėl springimo rizikos, bet iš tiesų, jeigu vaikas praryja, jos yra tokios, su minkšto apvalkalėliu, tai kai kurie ir sukramto, tai tikrai amžius priklauso nuo to, kada galima duoti, kada vaikas gali jas nuryti. Taigi, šitos kapsulytės viduj, tai nėra tik milteliai. Juose yra būtent augalinis ekstraktas, kur bakterijos ir augo, tarkim, žaliam pakelyje yra fermentacija 3 metus. 12 rūšių bakterija, 12 rūšių tai yra labai labai daug. Jeigu pažiūrėtumėt klasikinius probiotikus, kuriuos galim nusipirkti vaistinėse, dažniausiai būna 1-2 rūšis bakterijų. Ne? Kitur yra, aš visada rekomenduoju, jeigu yra tikrai disbiozė, ne mažiau 3 rūšių turėtų bakterijos eiti, nes disbiozė reiškia gerųjų bakterijų trūkumas. O nuspėti, kurios trūksta, yra labai sudėtinga ir todėl tikrai daugiau reikia duoti, kad tų gerųjų bakterijų probiotikų būtų daugiau. Tai va, 12 rūšių bakterijos, 3 metus fermentuotos ir kapsulėse. Bakterijos tiesiog iš masės paimamos, ten, kur augo ir sudedamos, todėl jos jau yra gyvos. Tai nėra išžiovintos, kurios aktyvuojasi žarnyne, jos čia viduj yra su maistu. Ir todėl jas nurijus pro skrandį, jos eina savoje terpėje ir patenka į storąją žarnyną, kur ir apsigyvena, arba galų gale, jei ir neapsigyveno, tai mūsų saugo tol, kol mes susirenkam bakterijas iš aplinkos. Tai tuo yra saugiau nesidėti jau ir prebiotika, jau ir maistas ir speciali terpė, kad bakterijos būtų gyvos. Na ką, ir aišku, yra didesnė pakuotė. Kodėl? Čia yra 30 kapsulių, čia yra 60, dvigubai didesnė pakuotė tų pačių bakterijų 3 metus fermentuotų. Kodėl didesnė pakuotė? Kiek reikia naudoti, kiek reikia vartoti. Norma, viena kapsulė per dieną. Bet galiu pasakyti, kad dabar, ypač kai COVID-as siaučia, tiem, kuriem žarnyną pažeidė COVID-as, arba galų gale, kur yra ryški disbiozė,
Vienos kapsulės nepakaks. Reikia ir dviejų, ir kartais ir trijų, ir keturių. Na jau, jeigu jau kalbam apie 3-4, jau gydytojas turi paskirti. Tai va būtent, todėl didesnės pakuotės ir reikia tam, kad, na, nereiktų lakstyti ir ieškoti, kurių nusipirkti. Kaip matote, kita pakuotė yra kita spalva ir deluxe vadinama, kuo šitas skiriasi, tai yra fermentacijos 5 metų fermentacijo. Ne? 5 metus bakterijos augintos toje terpėje fermentuota, lygiai taip pat 12 rūšių. Aišku, na, deluxe tai ir vien pavadinimas yra, kad jos, na, labiau fermentuotos, labiau, na, išlaikytos, negaliu sakyti, kad kokybiškesnės, todėl kad šitos irgi puikiai. Kurias pasirinkti, labai priklauso, na, vėlgi, populiariausios yra šitos, todėl jeigu nėra itin didelio sutrikimo arba jeigu netoleruojama tokios, ne, tarkim, pučia pilvelį, visko gali būti, galima būtų pabandyti šitas, kur labiau didesnė fermentacija, galbūt simptomų ir nepageidaujamų nebus. Na ir kitas preparatas, kur tikrai daug kas apie jį žino ir matė ir vartoja, tai Dr. Ohira augalinis ekstraktas, augalinė masė, kitaip aš ją vadinu prebiotinė masė, todėl kartais galima, na, ieškant nusipirkti su painiojama, ieškoma prebiotinės masės, o randamas 5 metus fermentuotas augalinis ekstraktas. Kas tai yra? Tai yra maišeliuose, jau ne kapsulėse, tyrelė tokia, iš tiesų jinai skani, kas mėgsta tas, na vėlgi visų skonių mes visiems netitiksim, bet kuo jinai gera, tai yra, aišku, galima sugirdyti net ir patie mažiausia mėnesiuko amžiaus kūdikėlė, bet tai yra būtent masė augalinė, kurioje auga bakterijos. Tai nėra kaip kapsulėse labai daug bakterijų, ne, ir nedaug masės. Čia taip, nu, neįmanoma to paimti tą masę ir iš jos išvaryti bakterijas, bet tų bakterijų yra gerokai, gerokai mažiau negu kapsulėse. Šiek tiek yra, jeigu yra ryški disbiozė, tikrai, jeigu bakterijų trūkumas, nepakaks masės. Pirmiausia, sugirdom kapsulės, visą pakuotę, po to vartojam prebiotinę masę tam, kad pamaitinti bakterijas, kad jos nežūtų, ypač jeigu vaikas nevalgo daržovių. Tai kaip vartoti? Jeigu kūdikėlis mažas, jeigu mažiausiam po trečdalį pakelio, vyresniem po pusę kūdikėliam, ne, iki kokių 3-4 mėnesių, o po to galima pagal kliniką po visą pakelį per dieną. Pradžioje aš rekomenduoju vartoti vieną kartą per dieną visą savaitę ir pažiūrėti, na, efektą. Jeigu yra efektas, viskas susitvarkė, na, labai dažnai rekomenduoju šitą prie vidurių užkietėjimų, nes čia labai labai daug skaidulų, o skaidulų mums reikia, kad viduriai būtų minkštesni, kad išmatos būtų minkštesnės. Taigi, pradžioje kartą per savaitę, po to galite numatyti savo dozę, kas antrą, kas trečią dieną galite duoti, bet vertinat, kaip simptomai, ne, ar atsiranda ar ne, kai kuriem reikia visą pakelį suvartoti kasdieną, o ne visą mėnesį, kitiem kas antrą, kas trečią dieną duodant, puikiausiai galima kontroliuoti. Primenu, galima net ir jeigu žinot, kad užkėties viduriai kelionė ir visa kita, iš karto vartoti profilaktiškai, tokiu atveju bėdų kelioniai nebus. Bet primenu, čia netinka, jeigu yra ryškus bakterijų trūkumas. Kągi, manau, šiek tiek aiškiau. Kągi, ačiū ir iki susitikimo.